momentas po krepšiu. Prieš to molekūną pražengti. Kamuolys čia nieko nėra, reikia dėti iš viršaus arba tiesiog taip. Tai yra du taškai. Gali padėti savo komandai ir toliau krautis pranašumą. Tomas Lekūnas atkovojo kamuolį po varžovų krepšio. Jis čia sunkus metimas per rankas, Tomas Lekūnas pataiko. Lygus krūvis, galbūt Artūras Jomantas. Vos krepšininkai turi sustoti. Ten ir varžovai grįžta. Galbūt nėra ir pati stipriausia žaidimo pusė tolimas metimas. O čia puikiai atidirba ir gynyboje dabar Tomas Lekūnas. Čia pražanga polinė. Nes lieka ir puikiai išvestas geras situacijas. Lekūnas padžaidžia.
pasiekė trakiškiai. Tomas Lekūnas, jo taiklus metimas, džiaugiasi šis krepšininkas. Jis pasižymė ir po dviejų kelnių rezultatas.